Alytaus kultūros centre savo tapybos darbų parodą Praskleidus uždangą pristato autorė iš Panevėžio Angelė Šimoliūnienė. Į Alytų jį atvežė per 40 trimačio vaizdo tapybos darbų. Panevėžietė dirba medikė, psichologė, dailės terapijos specialistė, neuroedukatorė. Tapyti jį pradėjo prieš 7 metus. Nuo vaikystės piešiau, tai piešiau, visi galvojo, kad stosiu ar architektūrą. Bet kažkaip tai pasirinkau kitą specialybę, stojau lietuvių kalbą literatūrą. Paskui gyvenime buvo režisūra dar. Taip, o paskui gavosi taip, kaip sakau, pragyvenu kelis gyvenimus. Kai vienas etapas baigėsi, tada pradėjau domėtis medicina, nes čia galbūt po vyro mirties, kad kažkaip norėjau sužinoti, kodėl negalėjau išgydyti. Tai stojau tada mokytis ir rytų mediciną, tai yra kinų mediciną baigiau, ajurvedos akademiją Indijoje mokiausi ir paskui vėl sugrįžau prie vakarų medicinos, mokiausi ir vakarų mediciną. Paskui stojau psichologiją, visą gyvenimą mokiausi, tai va, ir galbūt psichologija irgi ten rytų vakarų paveikė mane, mano požiūrį į gyvenimą truputį, į žmonės, į reiškinius. Ir kai žmogus valaisi, dailės terapija valaisi ir paskui dar pakeitė požiūrį, galbūt kažkas tai įvyko, nes pradėjau piešti piešinius, nežiūrint, tiesiog jauti, kad ateina energija ir nežinau, kiek informacijos duos ir ką tu nupieši. Angelė Šimoliūnienė tapo intuityviai negalvodama, koks paveikslas gausis. Parodoje eksponuojami ir autorės darbai, kuriuos įpiešė užmerktomis akimis. Pasak autorės, kiekviename jos paveiksle galima išvelgti įvairius vaizdus žmonių figūras. Net yra, pavyzdžiui, du paveikslai čia, kur iš visų užsimerkusi rankom piešta, iš visų rankom pirštais piešta, net nesu teptuku. Ir va tas kaip tik keliavo vienas, kur į Londoną vežiau. Ir yra dar... Va šitas irgi taip pat ranko pieštų užsimerkus paveikslas. Tiesiog, nežinau, nes per rankas eina energija. Tai kiekvienas piešinys, už tai aš vadinu, trimatis vaizdas, nes yra, ko geriau užsižiūri, ir vienas vaizdas, antras, ir trečias vaizdas, ir daugiau gali dar pamatyti tų vaizdų. Ir o mano paroda vadinosi uždanga praskleidus, kad ko mes nematom, tiesiog va, tie paveikslai parodo, kad mes esam galbūt, kaip sako, trečią akį atidengus, kažką matytume daugiau. Tai va tiesiog čia tiesiog parodo, kas galbūt aplinkoje yra, nes energetika gal žmonių net parodo. Tai va. Tapyba tai terapija, kuri gali padėti įveikti sveikatos problemas, teigia parodos autorė. Tai yra kartu ir atsipalaidavimas ir įtampos nuėmimas būna, taip, nes čia kaip gydymo metodas yra. Nes irgi užsiemu su to dalyku. Taip, tokau, tvarkosi pasąmonė. Dailės terapija tai yra gydymas, tai yra terapinis, kai išsivalai savo vidų, kai visas emocijos, visus blokus išsivalai. Nes net yra ir mokslininkai nustatė, kad pas mus yra nu, pat vaikystės kažkokie tai nusiskundimai, bet yra nuoskaudos, kažkas tai yra įskaudinę, mes galbūt užmiršom, atleidom, bet visą tai yra likę. Ir sėdi pasąmonė. Ir įrodyta dabar mokslininkų, kad dailės terapija, kai tik išveda blokus. Ir kai tas blokas išeina, tada nebeveikia kažkokio to organo, pradeda tvarkytis organizmas. Nuo rugsėjo mėnesio Angelės Šimoliūnienės tapybos darbų paroda keliauja po Lietuvos miestų galerijas. Autorės unikalūs tapybos darbai neliko nepastebėti bei įvertinti ir už Lietuvos ribų. Ir tiesiog norėjau sužinoti dar įvertinti, kiek mano paveikslai iš viso verti yra. Tai va, kai sužinojau, kad yra aukštinių talentų konkursas Londone, tai tiesiog parašiau, ar galiu dalyvauti. Tai jie prašė, kad atsiųskite, pasižiūrėsim nuotraukas. Ir tada sako, gerai, mums įdomus jūsų paveikslai, taip ir dalyvavau konkurse. Tai va, taip, mano du darbų laimėjo 3 vietą. Angelės Šimoliūnienės trimačio vaizdo tapybos parodą Praskleidus uždangą Alytaus kultūros centre apžiūrėti bus galima iki birželio mėnesio pabaigos.